Tai Wall Street'o prekybos centras. Prekyba vyksta ir mažais, ir didžiulis apsukimais. Šiandien šeštadienis, tai daugiau smulkioji artilerija čia duodasi. Kas beliašus pardavinėja su čiburiekais turbūt. O ten Wall Street'o tenai milijonieriai susikopė daugiau tose vietose ir čia šitam vadinama Wall Street'e, dėl to jis yra, kad reiškia visa gatvė kaip siena eina, kaip siena vien daugiaukščiai, tai yra bendrabučiai turbūt kažkokie tai yra. Tai va, nu ir ką, mažoji prekyba klesti, pilna kioskelių, ne tik tais kaip pas mus prie parlamento neprieisi ir neparduosi nieko, o čia prašau, žmogelis jau įsitaisęs čiburėkinės, beliašinės, nematau tik šašlykinės, bet va, prašau klesti toliau, va, pasikelsim aukščiau. Tai yra kiek akis užmato, visų smulkioje prekyba klesti. Kas jis surinka mokesčių mokėtojai, tai yra kas jis surinka valstybė pinigus iš šitų veikėjų. Taigi, Wall Street'as šeštadienį dirba kaip turgelis bent kuriam mieste, Gariūnai, Wall Street'o Gariūnai. Ne, Wall Street'as. O kas ne Wall Street'as? Ten Wall Street'as. O čia Wall Street'as? Tai va, tai tiek žinių. Kol kas iki sekančio, žiūrėkit, netgi paveikslus tapo kažkas tai.